į raudoną ringo kampą kviečiamas Michail Iljukhin, Miša, Rusija. Jordanas Poškaitis, Lietuva. Absoliutaus Eurazijos kovų be taisyklių čempionato nugalėtojas. Rygos čempionato sidabro medalio laimėtojas. Pasaulio sambo čempionato bronzos medalio laimėtojas. Pasaulio kovų be taisyklių čempionas. Rusijos tarptautinės kategorijos sporto meistras. Atstovaujantis Russian Top Team. Rusija. Michail Mėlynasis ringo kampas, Lietuvos sambo čempionas, Europos šidokan karate profesionalų čempionas, Lietuvos bušido čempionas, atstovauja sporto klubą Naglis, Lietuva, Jordanas Poškaitis! Ringo refri tarptautinės kategorijos teisėjas Zenonas Budraitis, kova vyks pagal rings taisyklės. Partneriai smūgiuoti priešininkui galvą negalima, taip pat galimi trys escape'ai. Kovai skiriami du raundai po 5 minutės.
Artimakova. Dirb, dirb pats. Neikia Artimakova. O teisingai. Neikarčiau, teisingai. Atstumas 2 metrai. Duok. Ir kūnų. Kūnų duok. Eina teisingai. Bėgtojo. Дубли дари! Дубли дари! Голова, мамаши! Голова! Не бьет!
Kovoti liko 30 sekundžių. Dar kada primenu, kova vyksta pagal rinks taisyklės. Partnerė smūgiuoti priešininkui galvą negalima. Kovotai ruošiamės kovai. Pergalė šioje kovoje iškovojo